Sveiki, mėlyjei. Šiandien yra šeštadienis, vasario 11 diena. Žvarbus rytas ir mes su Ignu nusprendėme visus žmonės artėjančio vasario 14 dienos progą pasveikinti su šia artėjančia meilės diena ir priminti, kad ne tik proginėmis šventėmis reikia nepamiršti savo antrųjų pusių pasveikinti, tad turime tokias nuostabias lavinų apylinkes, kuriamis žadame suteikti daug gerų ir šiltų emocijų, tad keliaukime, ieškokime, kam įteikti šias nuostabias dovanas ir sukurti šiek tiek džiausmą. Pamatėm porą ir iš kartą einam dovaną dovanų. Labu dėl. Labu dėl. O vardu? Rokas. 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 Kamu? Patrina. Iš tiesų, Rokas turi tau gerą dovaną. Ne, rimtai. Žinom, kokia antradienį diena? Valentino. Bet reiks sveikinti savo antrą pusę ne tik per Valentino dieną, ir kiekvieną dieną, kad ir šį šeštadienį. Šaltas šeštadienis, bet tikiuosi dovana bus šiek tiek sušildys. Tai tiek Rokai, kad toks nustabus ir padovanoji dovaną, tai daugiau tokių vyrų. Visa. Matome šokančios vaikinus, pradžiūginkime ir jo antrasias pusės dovanomis. Padaryk, nežinau, ką jūs čia darėt, salt ar ką jūs čia prieš tai darėt. Taip, o, ne, stop. Na, jeigu rusiškai, gali rusiškai? Gerai. Na, paplogu. Tu atsimėta kiek, atėjo vasarį 14 dieną. Čia yra tavo draugino lavino apyrankė. Ir būtinai pasveikink ir nepamiršk pasveikinti kiekvieną dieną. Gerai. Nu, man. Ačiū. O, pamatėm porą, bėgam. Ko vardu? Ne, man reikia ir draugas. Ko vardu? Milona. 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 Mažiūdas taip? Jo. Čia tau? Ačiū. Tu turi padovanoti jai. Čia padovano. Čia tau. Va, prašau. Iš tiesų, žinok, kokia antradienį diena. Jo. Taip, tai mes stengiamės priminti žmonėm, kad nebūtinai antradienio, šį paprastą dieną gali pradžiuginti antrasis pusės ir padovanoti. Tai mažiūdai, dėkui tau, kad esi toks ir stebingi kiekvieną dieną. Aš šitą žmogų, aš pažįstu. Matom dar vieną porą ir einam dovanot labiną pirmą. Sveiki. Malono Aurimas. Malono Aurimas. Tautvydas. Taip, tai Tautvydas iš tiesų turi tokią nuostabią dovaną. Prašau. Savo damai. Prašau. Žinot, kokia antradienį diena. Vasario 14, bet mes stengiamės priminti žmonėms, kad ne tik vasario 14, bet ir paprastą dieną tiesiog galima pradžiungti savo antrą pusę ir pasveikinti. Tad dėkoju, dėkoju tau, tai iš tiesų, kad toks nuostabus vyras, daugiau tokių vyrų čia Lietuvoje. Dėkoju jums. Ačiū. Na ką, išdaliname paskutinės apyrankės daug šiltų emocijų matymą žmonių veidose. Dėkojame Lavin, kad padėjo tai padaryti, o jūs, mylėjai, nepamirškite, kad nereikia nei vasario 14, nei kovo 8 ar dar kokios šventės, kad pradžiuginti savo antrą pusę. Kartais užtenka tik nuo širdaus ir paprasto žodžio, kad sukelti geras emocijas. Dėkoju, kad žiūrėjote šį video. Su jumis buvo Aurimas Sibulskas. Iki.